netitinka šios dienos realiai ir taip turbūt nemaža dalimi yra. Nu, važiuojam. Šiandien dirbu bare už baro, tiksliau. Taip, varau. Tu pačiu ir alų paėmiu, už sandėlio nuvešiu. O kas geresnio? Kažkaip nėra nuotaikos kažką įrašinėti. Nes... Nu, nes kraustai barą, ardai viską. Ką tiek laiko kūri, statėjai, darėjai, galvojai, tai viską ardai. Toks... Realiai ardom gabalais, viską kraunam į krūvas. Ir po to kažkaip... Kad ir labai brangi paslauga, bet turbūt teks vis tiek samdytis, kad nuvežtų. Kažkur kažką. Nes yra... Aš didelę dalį galiu sandėliuoti Molėtuose, tai gerai, kad turiu tenais kur. Tai... Vienus daiktus reikia sandėliuoti, kad būtų labai labai sausa, pavyzdžiui, ten vediniai stalai. Kitus galima, kad ten tos prikmės biškai patenka nieko baisaus, svarbu, kad nelytų tiesinkiau. Tai aš visi tai sandėliuosiu, bet yra daiktų, kurių negali dėti. Oi, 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 siaubas, nukrito kamera. Jėsus kelias gražus linija. Tai va, bet yra daiktai, kuriuos reikia sandėliuoti ne minuse, tai tada čia jau atsiranda bėdų tada, kur vežti, kur laikyti, kaip, kur padėti. Nu va, tokios va, mano problemos nedidelės. Tai visi savaitgalį realiai praardėm, kažką prasukinėjom, kažkur tvarkėmės. Ir dabar irgi tą patį darom, prašyti kasdieną nuvažiuom. Kiek spėjom, tiek su Raimondu pasidalinam. Jeigu kažkas iš mūsų dirba, tai dar vaikai yra, tada trumpiau. Plius visi kiti darbai stovi ir kaupiasi. Plius artėja Vafas. Žiauriai bus gerai, aš manau, kad tikrai Vafas tik tai, kas nežinau, kaip su laiku spėti. Bet visa kita labai faina yra. Aš matau, kad turi būti viskas puikiai. Nepamirškit bilietų nusipirkti. Šiandien įsinčiau naujienlaiškis informaciją. Tai visi, kas perka bilietus, įtraukimi yra naujienlaiškiai, kur ateity gausite. Ir dabar gausite visą informaciją ir ateity gausite. Tai... Tokie visokie darbai dabar užsakiau. Prašiau, kad Kalnapilis, kadangi jie remia, tai su Vilkmergė ženklu. Tai jie sakė, gal turi praplovėjimų tokį, žinot, kur paspaudė taurę ir purškė vanduo. Tokių paprašiau, jeigu jie turi, nereiks pirkti ir bandysim sukonstruoti stalą kažkokį tai. Sakė, šį festą gerai buvo visai padaryti, kad aukštokai jie, bet jiems išvežinėti reikia, aš noriu padaryti taip, kad išvežti nereiktų. Gal nebus taip patogiai visur viskas, bet vis tiek bravoras taip pritaikytas kitiems dalykams, kitiems kiekiams, kitai viskas yra. Loftas nėra tam pritaikytas. Bet matysim, tai aš noriu praplovimus padaryti tokius. Tada žiūrėsim, kaip su vandeniu darysim, nu, žodžiu, sugalvosim. Tokius smulkius dalykus jau pradedam prie jų eiti. Ir šitas rūpinas visą logistiką, tvarkosi su Barbarais bendravo, dabar jisai labai stipriai, tai... Šiandien paskambino dar vieni lietuviai, sako, norim mes. Gerai, kodėl ne? Tai sakė, turės 4 salus. Ir bus gerai viskas. Tai va su Vafo, tai toks sakau, iški gaila, kad neturiu maksimaliai jam laiko skirti, negaliu, bet, nu, daug skiriu laiko dabar jam. Ir viskas bus gerai. Turim adresą, turim sandėlį, turim visas instrukcijas, viskas jau bravarai pradės siūsti. Nu, smagu. Gal toks sunkus darbas atrodo, čia bravarai nespėja viską, bet aš matau nuotaiką, kai atvažiuosiasi ir bus gerai. Peršau truputėlį, tai manau, bet vis tiek yra darbai, kuriuos turiu padaryti, nėra kur negaliu. Pirmas darbas reikia atsukti šildymą Trakų gatvėje. Jis iš 3 dalių susidaro. Tai pirmas aukštas be priekio. Priekinė salytė atskirai. Ten tik du radiatoriai montuojasi prie langų, kuriuos reikia išmontuoti, jeigu nori atsidaryti langus. Ir vėl sumontuoti rudenį, jeigu nori, kad būtų šilta. Ir antras aukštas. Tai antram aukštą įprastai nejungiam, nes šiluma kyla į viršų, tam pakankamai tai šilumos būna. Kartais galima įsijungti, jeigu nori, bet atskirai reguliuojasi. Nu, žodžiu, tai jungiu tą antrą salę, pirmą aukštą, pačią didžiausią, žiūrėsim, kaip sušils. O
lauksim su techniku, kad ateis pirmą aukštą, to pirmoje salytėje su jums. Turėsim šildymą. Ačiū. Neviršiai greičiau. Ir ką padariau dar, tai šituos langus užsilikovinau. Tai yra žaidimo, ten nemažai visai tos langus apeit visus užsilikovinę, nes ten tarpa tik kur labai dėl yra. Dar liko viena vieta, kur man nepatinka, bet aš ją sutvarkysiu. Ir, nu gal ir viskas bus, kaip jūs galvojat. Bus šilta. Ir pasakė speed camera report ir prisiminiau, kad stengiuosi dabar visą laiką žinėti visiškai pagal taisyklės. Nu ten porą kilometrų gal ten taip nukrypsi, bet nu, pagal taisyklės, ten, kokie 2 kilometrai skirtumas. Nu, bliavo, kaip visi pyksta. Visi spaudžia, visi prilimpa, visi kabinasi. Aš važiuoju lygiai arba porą kilometrų daugiau, viskas. Ir vis tiek. Nu, jo, mėgstam greitį visi. Ir nėra lengva pačiam, tai to laikytis ir tą prisižiūrėti nėra lengva pačiam. Nesipranti viršyti greitį ir kažkaip atrodo tai natūralu, kad tu turi viršyti kažkiek. 10-15, nežinau. Arba jeigu visi, tam yra tam tikros vietos, kur visą laiką visi važiuoja plus būtent 20 drąsiai. Bet kelio ženklai neleidžia to dalyko daryti. Bet visi važiuoja. Tai gal reiktų to vietoj kelio ženklus pakoreguoti, jeigu tai protingai žiūrint. Nes jeigu taip daro visi ir ten nieko nenutinka, tai gal tada viskas okei su to keliu yra. Tai kelio ženklai netinka realybės. Nu, bet aš jau turbūt antrą mėnesį darau šitokį eksperimentą. Tai pasižiūrėsim, kaip čia seksis toliau man su kantrybė, bet reikia kantrybės. Čia, kad galvoju, reikia, kad persiverstu. Tai dalis persiverti, man dalis ne. Tai va, bet nuvažiavau, dar prisiminiau, kad antram aukšte daly antro aukšto nedega šviesa. Buvau pamiršęs visai. Nu, ten surasti be indikatoriaus, tai tokio dalyko, kur užsidega, jeigu yra elektra ir nėra. Ir jam galvoju, reikės važiuoti dar kartą. Nu, aš važiuoju per miestą, prisimenu, palauk, aš kaip pagaišiniai turiu indikatorių pasiėmęs. tai aš turėdavau indikatorių važiuoju, dabar antrą kartą grįžtų. Atgal, nes reikia surasti tą problemą, reikia sutvarkyti detektų. Ten labai įdomu, ten tas elektrai išvedžiotų, mes ten kaip galėjom tai prisitaikinti prie to, kas buvo. Tai va, tai važiuosiu atgal. Ir sutvarkysim tą dalyką, tai jo. Tai, o rytoj išvažiuoju labai labai anksti ryte į Poznanę. Iki Poznanės yra virš 9 valandų kelio automobiliu. Tai 6 ryto išvažiuojam, kad būtumėm tenais vakarop. Vakarė yra vakarienė, supažinimas. Po to bus nežinau, kažkoks gal vakarėlis pasidėjimas, man truputėlį gaila, kad nespės rūpti miestą išėti prasėti, biškai pasižiūrėti kelių barų. Nu, bet viskam savo laikas. Tai vakarėlė 7 valandą, tai mes turėtume būti apie 5, tai pagal mano skaičiavimus po 5. Nu, taip pat tas antorį gausis, į dušą įlysim ir važiuosim, ir eisim į tą sutikimą, ten gabaliukas yra dar. Ir to posanėjai po to penktadienis ir šeštadienis visą dieną skirtos teisėjavimui. Tai nežinau, kiek ten to teisėjavimo bus sėsijomis viskas, bet numatyti ir satinas. Ten kartu yra laus ir midaus yra konkursas. Tai pažiūrėsim, kaip ten seksai, bet labai noriu pažinčių ir kvalifikacijos kelimo. Tai labai noriu daugiau paragauti, kad vienai savo kvalifikaciją pakelčiau. Tai mano pagrindinė motyvacija važiuoti taip toli ir taip toli belstis dėl midaus teisėjimo. Dega. Nedega. Nu, ieškosim problemas.
grįžau į trakų barą elektros tvarkyti. Nu ir užtrukau, galiu pasakyti, nebuvo taip paprasta. Aš ir galvoju, kad kažkur bus laidai atsijungę. Gal blogai sukomutuoti ir kažkur tam bus problema. Pasirodo, nu kito kelio neturiu variantą, bet, nu žodžiu, išrinkau pusę lempų, pramatavau su indikatoriumi viską. Ir pasirodo, kad pragręžtas laidas. Kai kabinom knygas trakų, tai turbūt tada pragrėžim laidą. Į antrą aukštą retai vaikštom, kažkai netreipim dėmesio. Tai užtrumpino. Buvo ir nulis, ir fazė buvo po fazė būdu. Nu, būna, matai. Tai va, tai sutvarkiau viskas. Dega. Ačiū. Gero kelio.